Sveiki gyvi visi. Tikaus, kad tep ir yra, ką visi esat. Sveiki į gyvi. Vo šiandien pasirokosiam apie savo gimtoj žemaitių kalbą. Mėslyju, ką ne vienas mūnį dai paontrins, ką pats svarbiausi žemaitių kultūros identitetą ženklas į kalbą. Žemaitių kalbą į lygę teik pat pasabniką pilietųjų bendruoji. Anu gali vartuoti ne tik numus, bet ir visur. Į parenginius ir rašant knygas, į vo per televiziją laidas vedant. Rukautei savo tarmi į lygiai tas pats, kapį alsauti. Savo šnektuo esam laisvi į laimingi, į nikumet nesusimastuom, vukudie. Tarmė mūsų, kap apatinė marškinė, į pripat kūną. Kapėškom tinkamą žodį, į minotą anon rondam, beraukimuos, bailga mislyjimą, į nikumet tarmės nesimokėm. Visumet anon mokėjom. Prieš porą metų atsirado į tokį visiems mums žemaitėms svarbi knygą. Žemaitų kalba ir rašyba, katron suturavo į vien stropniausių žemaitų, humanitarinių mokslų daktars, docent, žemaitų šlovės žvaigždės savininks pabrėža Jūzaps. Ano visi mokslinė darba įtyrinėjimą susaistyti su gimtuoji žemaitų kalba. Tudė į masonų rokavomės savo gimtuoji ruodą. Tik vien skapnų skauda, kits skapnų telšių. Rokavom, paveizėkėt. Iš tikrųjų, Vilniaus universitete pirmam kursė studijuojant lituanistiką, kažką mūnį pastebėjo ryškiausiai žemaitų kalbos tyrinėtos kalbininks profesorius Girdenis Aleksas. Ir pakvietė mūnį į savo vadovaujam mokslinį lietuvių kalbos būrėlį. Va ten ir rimta įkibauja žemaitų kalbą. Nes vis pirmieji tyrinėjama, straipsnė, kursinė darba, diplominis darbas, vėliau disertacija buvo iš mano gimtuosios žemaitų kalbos. Ir aišku, tiems visiems darbams vadovavo profesorius. Dėl to aš šiandien su tokiu ypatingu pasididžiavimu sakau, kad profesorius Girdenis ir man didžiausias mokytojas. Mano tai visi mokslinė darba, straipsnė ir knygas ir paskirt žemaitų kalbą ir tas leidimon tvirtint, ką mes žemaitė turėjom ne kokį tarimį ar šnektą, o tikrų tikriausiai kalbą. Ir tas pagrindinis įrodymas būtum toks, kad ta kalba, žemaitų kalba, turi visus, kiekviena kalba privalomus gabalus. Tai ir fonetika, morfologija, sintaks ir leksika. Ir kas dar didelę svarbę ir įduomę, visus tūs gabalus šiandien žemaitė ir išlaikė tokių senoviškų, archaiškų, garsų, ypatybių formų, ko nebėrni mūsų lietuvių bendrinį kalbą. Nu, sakykime, nuosinė balsė A, E, U, I, kasnis, kesti, dėl ko netep vadinami, dėl to, kad anksčiau mūsų protėvė tūs garsus tari prunuosi. Įklausykime jūs, kaip šiandien žemaitė į botelšiškę sak ne žasis o žonsis, ne kasnis o konsnis. Nekesti, kensti, arba kensti, skensti, skunsti, grinšti, prašom senovį. Arba ta dviskaita, didelę gerą žemaitį išlaikyti ir juk žemaitė sak ne mūdų, o vedo. Vedo sėdau, įjėdau. Jodo sėda tau, įjėda tau. Do gerų vyrų, dvi plaikį mergį. Ir panašia. O žodins, koks ir ekspresyvus žodins, kur tik žemaitė turi tokį žodis, nu kad ir nuo kūnų dalių pradedant kramė, plonėms, išleidžis, reita, staibis arba gyvūna, koks kriupis, blezdinga arba kiti žodė, ledžinga, kušinti, apenta, nu daugybė buvo tas ir tai žemaitė kalbos, tai perla ir dėl to galim sakyti, kad žemaitė turim kalbą. Atkūrus nepriklausomą Lietuvą, 1991 metas išėjo į pirmėje žemaitiškas rašybas patarimą. Ton knygėl parašė du truopni kalbininką žemaitė, pabrėža Jūzaps į Girdienis Aleksus. Tas paties metas palunguo išėjo į pirmasis laikraštis žemaitių kalba. Amon saka, anuo jėmės leisti mukienį danutį. Daba praliekus 30 metų, žemaitių kalbos įrašybas reikala, ką prekontis įsiuvavo. Žemaitiškai rukaujamės, įrašome eilėraštius, pasakas, straipsnius, istorijas kuram visokiausias. Atskiras keltis atsiron ne tik spauduo, bet žemaitišką leidamas į poezijas, į prozas knygas.
Aš galiu pasakyti, šiandien tikra žemaitų kalba yra stipri ir gyva. Ir visus, galbūt tos kartos anyra, aš net galiu pasakyti, kad yra toks pakilėm žemaitų kalbos. Ir prestižus žemaitų kalbos auga ir stiprie. Mūsų tokie nesinėt liktirinėjimą ruoda, kad jaunųjų žemaitų kalbos prestižus ir geresnis negu viduriniuosios kartos. Vienas pavyzdys toks, aš iš mano gimtojo Skaudo rajono toks Aleksandrijus Seniūnas, kad yra ir per 50 metų, konste pasakė, gražia, vaka ir didesnis žemaitė negu tėva. Tai va tas reiškia, kad ta žemaičių kalba atgimst, iš šiandien žemaitiška rokautės ir vertybė, ir garbė. Nes, sakykime, tai žemaitė nuo aukštaitų, arba žemaitė nuo lietuvių bendrinės kalbos, skiras ypatinga daug. Ir daugiau negu kai kurių atskirų didelių tautų atskirs kalbas. Nu, sakykime, žemaitė nuo aukštaitų daugiau skiras negu rusų, ukrainiečių, baltarusių kalbas tarpusavėje. Žemaitė nuo aukštaitų daugiau skiras negu serbų, kroatų kalbas. Daugiau negu suomių, estų kalbas tarpusavėje. Ir toliau, ir taip toliau. O tas išskirtinoms ir nu, ypatinga platė gal rokotės, tai ir sakykime, tai ypatybės senas. Ir tas ekspresyvoms ir dinamiškoms, kai mums paklaus, dėl ko ta žemaitė kalba ir tokia ekspresyvi. Sakau, čia ir viskas to kalbo tas ekspresyvoms, bet, sakėm, vien tokį dalyką gali pasakyti kirčiavėms. Juk žemaitė didelė dažnai žodė to ir ne vieną, o du, tris, kartas keturis, penkius kirčius. Sakykime, du kirtę. Buoba, vešta, plėkė, vaka, žaltys. Trys kertė. Davatka, aštaunė, pabonga. Esu užrašęs ir su keturiais kertė žodžių. Parsimaliavuojusi. Reiškia, mergaitė per daug persidažys. Arba, sakykime, su penkias kertės atu žalti, naba prigirdi. Tai va, tas yra ekspresija dinamiškoms ir to kalba, tas viskas ir šiandien gyva išreiškam. Žemaitiškas raštas yra atsistuoja sunkuoju ir kuo toliau, tuo daugiau žmonės žemaitišką rašo vis geriau. Iš tikrųjų taip ir, nes pagal Moną ir Moną menavuotą vadovą Girdenį profesoriaus rašybės taisyklės, šiandien ir rašom ne tik kokie straipsnelė, ne tik skirelė regioninius laikraščius, bet ir leidamas gerą lygį tokis svaris knygas. Ir poezijas, ir prozas, čia galėčiau daug autorių išvardinti, ir jūs Telšiški, Irena Daubarin, ir, sakėm, visai nesinė graži poezijas knygai šiai, Irenas Glinskienis, visą knygą tik žemaitiškai lėrašt, tai va, jau tas ir pasikinkims rimts darle. Aišku, tos taisyklingas rašybis yra mokytais, bet kaip į kiekvieną dalį gal išmokti, ir tos žemaitiks rašybis gal išmokti, jeigu tai kas nori. Per paskutinius 30 metus nemaža savo poezijas, prozas, knygų išleida Žemaitijo į kitos Lietuvos veitos gyvenantis literata. Didelis lūžis žemaitių grožinės literatūros raido įvyka sulaukus literatūrologis Vilniaus universiteto profesorius Daujotytis Viktorijas pirmosi žemaitių į lietuvių kalbom parašytas eiliautų tekstų knygas Balsa ūkus. Tepta žemaitį žodis vėl po biški iš buitinis kalbos jėmi į atkėlį longai žemaitiais į visos Lietuvos kultūrinį gyvenimą lauką. Laikojant, vis daugiau stiprė žemaitiškai įlevosi Telšių poetė, Vakų Lopšėlį darželį Berželis direktorė Irena Daubarinė. Nu, žemaičių kalba mūni ne tik tą žau, bet tą namonį svarbi, nu pat mažų dienų. Nes aš esu vienas iš tų laimingų vokų katrėjų. Įduomės pakainė, ilgą galėjai valandų valandas, dienų dienas klausyti savo senųjų žmonių. Suonas rokautės, iš anų mokytės, tikrai nikad nežinojau, kad negalvojau, kad aš galėsiu kurti žemaitišką. Bet 20 metas man atėjo į runkas daujuotas knygą. Ir balsaukus ir aš paskaičiau, kada nagirtus balsus. Aš mėslėjau, ką nieką kažką nagirdu. Ei, praeita mano vaikystė, tų senųjų žmonių daugumos nebėje. Aš pradėjau klausytis ir išgirdau, kada neįmūnė yra ir nuo to laiką prasidėjai žemaitiškas kūrybas etaps. Taip parašinėdavau nuo mažumės, bet pirmieji kūrinuką pasirodė mano apie 2002 metus, nes tada išleidau pirmą savo knygą. Nu ir nuo to laiką kažką ir parašinėjau, kaip jau atėjo kokį mintis.
Žemaičių kalbos gramatiką Muni pasigavo dar 8 klasė. Kada mokiau Spinkto vidurinė, Dabadžiugą gimnaziją, ten buvau pakviesta į komandą kurti, žodžių iškuoti diferenciniam tarpšiškių tarmė žodyną, o katron dabar pilnų leidimų, kiek žinau, noriu išleisti mokytoją Ireną Radzienį, pergalvojus visko, kad tu met prasidėjai viskas. Nu, va, paskia, aišku, ir su gerbiam Pabrėžą teka bendrauti, ir įsanau konsultuojos, kaip jau reikų nors versti. Kažką paskutiniu metu labai daug praša išversti ar dokumentus, ar kažkokius tekstus į žemaičių kalbą. Tai dabar vis labiau domaus. Tiep įdėlę nemoku, bet mokaus dabar studijau į žemaičių kalbos rašybą. Nu, iš tikrųjų, ta knyga ir toks brangiausias ir svarbiausias mano gyvenim darbs, gal sakyti, mano 40 metų praktinį mokslinį tyrinėjimą tokį sankaupį. Ir iš tikrųjų, jeigu taip grįžtų ant į praeitį, ta knyga buvom su mislė rašyti kartu su profesoriu Girdeniu. Bet nu, išėjams anapilin, nebleido to padaryti. Ir aš galvojau, ką žinai, aš beveiks vienas pats. Bet, nu, atsirado toks ryžaus, sėdau ir parašiau. Ir aš mėslėjau, kad tas kaip tik ir yra svarbus dalykas, kad šiandien Žemaitė, nu gal pasakyt, kad va, ir knyga, ir ta knyga ir skirt mūsų svarbiausiam žemaitiškas tapatybės dalyko kalbą. Iš tikrųjų, išleidęs tau knygą, gavau didelę daug kveitėm anu pristatyti. Ir važinėjau dabar, tapsivažinėjau ne tik po Žemaitėje, bet ir po vis Lietuvą. Turėjau daugiau kaip 50 tos knygos pristatymą. Ir taip maždaug paskaičiavau, kad tūs pristatymus dalyvavo daugiau kaip 3000 žmonių. Ir tu nutikėm, nu aišku, čia ir daug visokiaus, bet nu gal toks pats svarbiausias man įspūdis ir, kad kuo toliau, tuo aš pats įsitikinu, kad platie, didie rats žmonių, kad jį sutink, kad ir sutink, pripažįst, kad Žemaitė tor kalba. O tas ir man pats dideliausias, kaip autoriaus ir kaip padaryti darbą vertinimas. Čia didelė daug gal pasakojot, aš to knygą irgi pradedu ne nuo kalbos dalykų. Aš pradedu, kas ir žemaitėje, kas tai ir svarbiausia žemaitiškas tapatybės ženkla. O kiek viena tau, tai juk laikos ant tokių trijų kertinių stulpų. Istorijai, istorinė atmintis, paprotė tradicijas ir kalba. Juk čia ir mūsų garbinga ir tikra tokia kilni istorija. Ir ta žemaičių kunigaikštystis seniūniai savarankiški viskupiai. Tai mūšė, ypatinga 13 amžiaus laimėti, mūšė saulės, skaudai dorbis. Juk tas buvo lemtingas dalyks, katrus iš tikrųjų sustabdė kryžiai vėjimą į tau Žemaitėje ir tolesnį Lietuvą. Ir tikrai buvo didelė reikšmingi dalyka. Paprotė tradicijais. Nu, turėjome senų ir begalis, ir mūsų didelis trobas, ir mūsų drabužė, ir mūsų tai valgė, juk, sakykime, žemaitiškas kastinis, perigenė, cibulinė, kresnas, šutinė. Juk tūs dalyks tur tik Žemaitėje. Arba Žemaitė iš kalną geidami par būdynis, arba par kitokis visokis pamenavojams kalną. Kelis valandas par vis naktį. Tik Žemaitė tur tūs dalykus. Arba, sakykime, daug kas rūkaujas aplėtau žemaitišką charakterį, kas čia ir, sak, tas užsispirėms, nu ir kitiems aukštaitėms, ai, jis užsispirės. O man užsispirėms ir pats geriausias žmogaus brožus. Bet užsispirėms toks geroji prasme, reiškia, aš užsispyrėjau ir aš turiu to padaryti. O ne užsispyrė sėdėti ir nieko nedaryti. Aš užsispyrėjau parašyti knygą, parašiau arba koks kitus didelis darbus ir padariau. O tas ir užsispirėms. Ir aš esu rašyti tokį žemaitišką posakį. Jie žemaitis osispers ir debesi įspers. Šmuota omžius savo krašti. Mar Žemaitė. Diktavojam truopni naši. Mar Žemaitė. Vėl tau garbės nadalinam. Mar Žemaitė. Į teisybį savo ginam. Mar Žemaitė. Visko buvo, nepražuvom. Mar Žemaitė. Dovanuoti išmainyti. Mes Žemaitė. Į smutnomą namatyti. Mes Žemaitė. Savo šaknun naišruovėm. Mes Žemaitė. Į už laisvį susikovėm. Mes Žemaitė. Bučiams nuognė dėkavojam. Mes Žemaitė. Anun vardus minavojam. Mes Žemaitė. Savo kraštą mas brunginam. Mes Žemaitė. Vakus to pateis mokinam. Mes Žemaitė. Šilta ir atsionga en.
Mes žemaitė. Rėks trošlyvė, rėks pakainė. Mes žemaitė. Kom badarum, veizam galą. Mes žemaitė. Aš rašau eilėraščius. Realiai žemaitiška, daugiau nieko kieto nesu parašiusi, kažkaip montas poezijos žanras sudėlioju ir va jau antrojo mono knygo, 2013 metas jau yra, kaip tik va tuo išėdams į kelio pasijimk ir žemaitiškų eilių skyrius. Aniai mon visi, kaip va, ką iš tikrųjų yra mėgstami, bet vėjams jau didelė mons neapklausa ir keliaujant po viesą Lietuvą, kur nuor tas yra kalba gimtuoji. Ir va jūsų pirmo laido girdėjau, kad viena moteriška mėslėja, ačiū ta, kad ka grubė suonti tą mūsų kalbą. Nu, aš ane, kaip tik galėčiau dabar savo atsakymą pasiūsti. Kalba gimtuoji. Na, vienas iki mon girdėti teka, kaip žmonės, tarpio nūrės kartėsi jaunesni žemaitė, rūkaudamys pamisliai garsė, kad grubė suonti tarmė gimtuoji. Gal lunkščia vanim irgi būčiau turavuojusi, vada va savi jautų, kad teisi viga tavo kituoki. Jena praeitė kavojas, pakaštavuokiam, tarmė mūsų gimtuoji skani, kap kunkola, babunėlis putruo. Da, anadiglė atgainga, kap vundau dėdį šulinė prieš keli šimtus metų atminuantį avonžaulą. Na, grubi mūsų tarmė, mūsų kalba, tik ta rūpi, kap rūgėni dauna. Išvieži, kap kontik išartą žemį, pasiruošusi brandinti naują derlių. Ta pat, kap mūsų protėjo višpurentai iškeravuota, skani, gaivi, rūpi, švieži, žemaičių kalba. Atenuanti lyg mūsų parilgiausius omžius, į pagatau girdėti įsiskumbėti naujos kartos. Neseniai gavot gidą pažymėjimą. Tai kaip dabar tos ekskursijas vyks? A mūsų gimtoji žemaitų kalba, a vis tik lietuviška? Aš tiek mėslyju. Vesu žemaitišką, jeigu reikės vertėjimą, galėsiu padėti. Kad nebūtum tiek, kad vien žemaitis nuvažiavo į Marijampolis torgų ir norėjo nusipirkti mašiną. Susuvalkėti štapšinė, kėjus, karokundą, baigi rusišką. Taip, kad jeigu reikės į tokį diskomfortą žmonių nevesu, jeigu kas išversu, bet tiek nors žemaitišką. Nežemaičiau sunkia susigaudyti, kas į kramį, drobinas, punčiakas, nuognė, kriežysi tep toliau. Vokap tamsta savo į žemaitių kalbos mokėjimą įsivertinat. Mano rankos yra keturi daiktą. Krepšelis, šakutė, kojinės ir rankšluostis. Paveizėkiamą žmonės žena, ką panei vadinas žemaitišką. Videlči. Aš punčiak pamiršau. Punčiakas. Kriežis gali būti, ikioti gali būti. Sakau, bet jie nu, kas ne... tas? Abrūsas. Nu, šakutė. O žemaitiška? Videlčius. Videlčius, a ne. Vo kap da ton šitas, vo tur, vo kas čia? Punčiaka. Punčiakas, jo. O čia kas? Krežulys. Nu, į paskutinis. O tas seniau ką būdau. Aprūsas. Aprūsas, nu, ja. Puikiai egzaminą išlaikėt. Naudojat žemaitiškų žodžių savo kalbot? Nu, aišku, ką gimėm čia ir augom. O vis šnekėti reiktą. Turiu tokius veizėkėt daiktus. Nu. Ką panei į žemaitišką, ką panei vadinas? Kaip rašlustis vadinas. Aš nežinau. Aprūsas buvo. Taip. Kas čia? Videlčius. Vo. Kas čia? Krežulys, o čia punčiaks. Nu vo, matot. A dažnai naudojat žemaičių kalbą savo būtį, savo kasdienybę? Nu nežinau, normaliai kalbam. Na, aš vis laikės. Nu ir aš normaliai. Aš čia gimiau, žaugau, aš vis laikės. Nu, aš esu rus mokyklo baigus, gal man biškį ir kita, bet aš išmokau gerą kalbėti ir... O aparašyti tenk kartas žemaitišką kur nors? Ne. Ne, o rašyti rašoms tengiamas teisiklinga rašyti. Veizėkit, pas monis ir tokia daikta. A jūs žinot, ką panie vadinas žemaitišką? Krepšėlis ir kui? Žemaitišką. Punčiaka. O kas čia ir? Šakutė. O žemaitišką? Šakė. Ne. O čia? Rankšluostis. O žemaitišką? Nežinau. Aš galiu pasakyti žemaitišką. Sakau, tada.
Nu, prašau. Šakutį. Nu, o žemaitišką? Šakį. Žemaitių kalba į unikalį, į išskirtinį. Į trys aiškis anuos tarmis. Šiaurė žemaitė daunininka, peitų žemaitė dūnininka, vakarų žemaitė donininka. Įda į patarmių. Šiaurė žemaitių telšiškių į kretingiškių, peitų žemaitių varniškių ir aseiniškių, įda šmuot smulkiesnių šnektų. Žemaitė vainingi, nesvarbu kas aniai, adūnininka, adonininka, adaunininka. Visus anus jung žemaitių kultūras draugija. Ana rūpinas žemaitės simbolikas atkūrimų krašto istorijas tyrinėjimas, etnografija, literatūra, spauda. Žemaitės šveisuolio atminėmai jom žinimu. Per trumpą laiką draugiai skyrė įsikūrė beveik visos žemaitės rajonus į didesnius Lietuvos miestus. Pačio žemaitės širdį, Varnius, susitikom su tikru dūnininku Liniu Šedvilu, katram į dūną skalsi, į pins gardus, į unciūlą geras sėdas. Aš gėmiau su kalba, aš visą laiką sakau, kad jis kalba. Jei būtumės patom pasakint dalyką, anksčiau prieš kokį 10-15 metų, kad ir žemaičių kalba, mums būtų turbūt durnin išvežę, nes yra. Tai ačiū Dievui, mes dar turim pabrėžas knygelį išleistą, žemaičių kalba ir rašybą, tai mes jau ton rodom visiems turistams, šas buvo veizėkė, turim savo knygas ir savo raštą, turim savo abecėlį. Ir tokie, nu, o to tarmė, tai mes vadinam tos potarnis palėtus, dūnas vėspins, daunas vėspins, kad ap. Ir tai aš jau blogybės nematau, bet šiaip sakau kalbą, ir, bet tai, kas sakas tarmė, tai nepykstu. Žemaitišką prirašytų kūrinių į pondeivą galybį. Tas daug širdė dėdėlį patieka. Turam savo prigimtą motinas kalbą branginti. Vo kūryba prigimtinė dalyka į didelę svarbį. Darau konkursus žemaičių kūrybos 10 metų, užsiminėjau su vaikas, mes esam parks kaip tik ribai, aš už 10 km nuvarnio jau sako daunas vėspins, jau kniauk apkatina tai telšiškėlis. Tai at, ir vis mu buvo anksčiau apštūnis mokyklas parke. Domus skaičiau, mus yra dvi bier, tos mokyklas tik užsidarinė mokyklas. Tai buvo darėm visą laiką vaikams sakydavo, rašykit tap, kaip jūs numus ir kūjytis. Nes kalba numaišos, visi, kad su tai apsiženį su tasai vaiką ten pratinti, ten jie rašyta tos kūrybai, aš tos, esu per tik metų atkalis sistemą, aš tos vaikų tos rašymus taisiau, išleidau knygelį žemaičiškai, nu, yra sudėti visi vaikų geriausi kūrinė tokie ir jie nuplatinu tokį. Mano jokių problemų žemaičiškai rašyti. Nu, dūnininka yra žymiai geresnė žmonės, iš karpo sakys, šiaip palė antropologinis tyrims, kaip sako, tikrai žemaičiai, platį kaktą, didelį nuos, švys ploką, mėlins saiks, būtina dūnininks. Tai va, tada atvažiuos kursiai iš Telšių, iš Kretings, iš Plūnings kaud, ten į labą nervuos, kau, nu, to kražiamas, kau, jūs ten kniaukat, kap, kad ten, ane į labą pyks. Ants, jeigu don žmogšnams, jis pykšna, bet jeigu jis su jumu ar priimta, tai ir labai gera. Komas skiras tas yra, iš tikrųjų, mongaila, dūnininkai yra labai maža, iš tikrųjų, yra ta istorija, mes iš tikrųjų, jau mes sunkščiau dabar, ta žemaitėna, traukas, ir tas visko išlaik, žemaitiškumą, telšiškė, Plungis, Skauts, Mažeikė, o tas kraštantą Kretingį dar gerą varo. O tas Šilalštas Lietuvos patriotų mies užsikabinė tokių vėjų, kažkokių tam prisikabinė Lietuvos vėlių. Žemaitės metą vien Lietuvos vėlių kabo į tokią nubaisų, žmonės jį sugadinti. Istorijas mokytoje buvo atsivis, matyt, visi iš Vilniaus ir ane visai kitap įkaltą į galvą. Tas, nežinau, biškis lasis jam, tas, žinoma, dūnininkui nebėjo, aš jau tūs, kaip 80 metų senių sūnos lasdėk, vaka ateis. Nu, tai senelį, pakalbėkit, ką nors žemai, aišku, nu, vakulėlė, dūnas vys, pins, žinoma, tas, bet gal atgins, biš, nu, ačiū, kai esi telšiškės, plungiškės, mažaikiškės, tai gal išgelbėsit. Videlčius. Nu, kas čia? Punčiakas. Čia kas į? Čia pintinių, bet ką žinau iš tikrųjų. O toks žodis krėžis, kiuo atsimenat? Jo, krežulys, jo, atsimenat. Vo, čia kas jį? Raunšlausis. O da jį toks žemaitis žodis veins? Abrūsas. Abrūsas, teisinga. Krėžis, punčiakas. Sma ir vilka gal pavadinom. Panašia, bet vilka. Čiut kitėp.
Avidelčius, da, atsimen. Tiksliai, avidelčius. Nu, į kas čia kaba mano ant rankas? Nu, rankšlaustis, bet... Abrūsas, į toks žodis. Savo užmiršom. Kai kund šnekam, kai kų jau esam užmirši. Nu, čia geras. Smėbelį žinau, kas jį užakūtė, tai jau... Ne, nepasakys žemaitišką, nors pa žemaitis esu, nu. Videlčius įgirdėt toks? Videlčius, ne, pirmą kartą. Videlčius. Čia panašu į veidruodį ir... Čia kas yra? Kiocalis. Ir toks, į kriežys, į krežulys. O, kriežys, į krežulys. Taip. Aišku. Čia kas į? Žekį, ne, žekis. Arba punčiakas. A, punčiakas, jo. Kap katram krašti būsi, to nu nešiuosi. Arba žekis, arba punčiakas. Nu, punčiakas mažiau gal skomba. O čia? Nu, jūs jau su simbolis. O kas pats tas iš to materialo? Abrūsus. Puikiai. Puikiai, žinot, labai neblogą testą išlaikėt. Aha, bet šakutį ką dar iš naujo? Videlčius. Videlčius, a, Videlčius, supratau. Sakykit, tai jūs Telšius negyvenat? Ne, jau antrą kartą atvažiuoju, labai esu nustebęs ir vis šeimyną atsivežiau netgi. Į kokį įspūdį jums sudarbę? Pačius šilčiausiai. Tiek visos aplinkos, tiek ir nuo žmonių. Galvojau, kad telšiškai ir tokie stačiokiški, o ne pat šilčiausi žmonės, žinokit. Žemaitis visai kitap susišnek, mes mums maža šnekam, bet susišnekam, mes gali paduoti pavyzdį, pavyzdžiui, mūsėdėti prie kaštų ant kavienis, ten yra veselis, žinom, nu, sėd, stovi viens virs žemaitis su alos bokalu, parein kit žemaitis, nešas kuosim čia parvažiuosim su gaspadinė, ten tos pamatom pareinant žmokso, nu, konto, tas neš kuosim, o konto, tos alų gerų. Viskas pasišneikė, žinai. Lietuvis būtų, sveikas, iš kur atvažiuoja, kaip kelionžia. Oi, važiavoju nuo Vilnius prie Kryškanį, sustojom, nusipirkom čia burieku, ten atidakonus. Oi, saulė švietė, berželės lingavo, ten atvažiavau, bet mes pavartom. Ani šnekinam, o čia konto, konto, alų ger. Viskas pasišneikė, tas. Arba kits variantas, važiuoju, prieina ir kapanim, kap mūsų nesupront. Prieina kitai žmonės, nu, biškai pasilinksminė, tokie jauniklė. Sako, viens prie aukštais. Vyrai, iš kur jūs esat? Iš tvarų. O koks įdomus miestas, iš tvarai? Lietuvių ausia atrodo grubėsni, žiauresni. Mes neturim žodėlį jūs, mes einam montuško, mes einam pavalgyti, einam pajėsti, pamyšti, mums visą įparas dalyką, žinai. O pas to, animus jį būn šoks iš tikrųjų, pas savo visą tauts aplinkų, ten jėda, ne ten Latvija jėsti, Lenka jėsti, Rusą jėsti, visą tauts, mes kalbėt, kad į Lietuvių nori pavalgyti, žinai. Dėl kalbos žemaitis nikomet nesutars nei su lietuviu, nei su prūsu, a latviu. Kap pabrėž kalbininks Jūzaps pabrėža, Lietuva laibūn Lietuva, maišytėje maišytasės, vo žemaitė žemaitės. Aš vėl galiu palinkėti prisimindams šį kartą man pat maloniausi žemaitiškų posakį, kad aš pats esu vras žemaitijo. Tas posakis komtep. Paudu užsivuožis, bobas nesurasi. Tas reiškia ir palinkėjimas būtum toks. Atsiverkiam, atsivuoškiam, įdarykiam saugintajam kraštu. Žemaitėje nuognė gerus ir didelę svarbius reiktingus darbus. Aš noriu palinkėti kamas savo tuo žemaitijo švintuo. Brongiai atpirkto žemėje būtumėm tikri gaspadorė. Kai mokėtumėm mylėti, brunginti, gerbti viens kietą. Į ką patys anonstraitumėm, ką būtum patims nesarmata, į svetėm gerą atvažiuoti. Taip norėčiau, ką būtum. Jo, čia ir 800-900 tūkstant metų aš galiu linkėti, sulaukiu pas jūsų žemaištų. Tas būtų turbūt žemaitėj, turbūt širdį, turbūt būkėm patriota, būkėm savo kraštą patriota, nebūkėm ten ultras kažkokie, kad būtina ten kažkokiais pradžiai kiti, kad mes atsiskirti nuo žemaitės, niekada kultūros draugiai, nešnek tokių nesąmonti, esam visi Lietuvos piliečiai, mes esam būkėm žemaitė, mes mylėkėm savo kraštą, kabinkėm vėliavus tik žemaitiškas visam kraštą, lietuviškas įkelkėm savo 16-11, nedurniukėm čia, nevaidinkėm savo vyčių priskabinį, kokį nors, tokio, nu, mylėkėm savo kraštą ir žinokom mūsų
gerbkim istoriją, gerbkim protėvis, gerbkim, kad kraujas taškė žmonės už mumis, kad mes išliktumėm. Ir nepamirškim, kad mes esam pats fainiausi. Šiandien teik. Mėsliui, kad auga aplisavo gimtojų kalbą sužinojot, daug išgirdot, pamatėt. Šiandienos laidą norėčiau pabengti veinu žemaitiškų posakių. Nasiosi, prigosi, vuka prigosi, kapskosti, skosi. Iki kieto susitikėmo.